10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Kaip mes lietuviai darome politiką? Bele kaip darome? Kaip išeina? Bet mes nekalti. Kartais kaltas būna blogas oras, o kartais vienintelis karinis lėktuvas, kuris sugenda netinkamu metu. Štai vakar Latvija iškilmingai minėjo savo valstybingumo šimtmetį. Latvijos šimtmečio minėjime turėjo dalyvauti ir Lietuvos delegacija vadovaujama prezidentės Dalios Grybauskaitės. Kaip jau žinoma, prezidentė taip ir nepasiekė Rygos. Sugedo lėktuvas Spartan. Atstumas iki Rygos mažesnis nei iki Klaipėdos. Ar prezidentė sužinojusi apie lėktuvo gedimą negalėjo nuvažiuoti į Rygą automobiliu? Tikriausiai galėjo, bet ai, kam tas vargas. Oro uoste prezidentė sukūrė klipą latviams ir išvažiavo namo. Kažkoks mokyklinis fatalizmas su kaimynų šimtmečiais išėjo. Maždaug kaip tinginiui mokiniui su eiline neišmokta pamoka, nes ai, elektra dingo. Gal iš tiesų dingo, bet kad ne pirmas kartas, tai kas be patikės. Prieš tai prezidentė neišskrido į Tartu, kur ketino pasveikinti estus su jų valstybės šimtmečiu. Kelionės trukdė blogos oro sąlygos. Prieš savaitę nepriklausomybės atkūrimo šimtmetį minėjo Lenkija, bet Varšuvoje vykusiose iškilmėse Lietuvos prezidentės taip pat nebuvo. Į Lenkijos šimtmetį prezidentė neskrido, nes neva Lenkai nieko ten nekvietė, nors tikrai būtų nebūtų išvarę. Jolab, kad Lenkijos prezidentas Andžejus Duda Lietuvos šimtmetyje vasario 16-ąją dalyvavo. Į Latvijos šimtmetį prezidentė nusprendė skristi, bet sutrukdė lėktuvo gedimas. Kad taip gali atsitikti, buvo didelė tikimybė. Turbūt vienintelis dar paskraidantis karinių oro pajėgų itališkas lėktuvas Spartan jau senokai daugiau laiko praleidžia žemėje nei danguje. Reikėjo stebėtis, kad jis sugedo kaip tyčia tada, kai jo labiausiai reikėjo. Tai gal iškart kelionė į Rygą reikėjo rinktis automobiliais. Į Klaipėdą juk prezidentė neskraido. Pašalinis stebėtojas galėjo susidaryti įspūdį, kad prezidentė pernelyg nenusiminė, kad niekur su ta baisingai ūžiančia ir nuolat gendančia skraidikle skristi nereikės. Faktas, kurio dabar jau neįmanoma paneigti. Lietuvos vadovė nedalyvavo ne viename iš trijų kaimininių šalių šimtmečio parade. Ką turim? Pavargusi prezidentė, pavargusi Lietuvos užsienio politika, pavargusi Lietuvos valstybė. Lietuvos Respublika kaip tikra šimtametė, kuriai geriausia vieta yra užpečkėje. Tai taip jau ir būna, gyvenimas eina savo, o politikai irgi savo. Štai vyriausybė vis skelbia karą kainams. Tačiau net ir valdiškos prognozės mums sako, kad jau nuo naujųjų daugiau mokėsime ir už dujas, ir už elektrą. Kitamet elektra bus brangiausia per pastaruosius 5 metus. Gyventojams elektra kainuos 15%, o gamtinės dujos net penktadaliu brangiau. Rinkose elektra brango beveik 40%. Brangsta ne tik elektros energija, bet ir jos perdavimas. Žinoma, jei brangtų tik dujos ir elektra, tai dar nebūtų didelė bėda. Bet jei brangsta elektra ir dujos, tai reiškia, kad iškart brangsta ir duona, ir visi maisto produktai, ir kas tik nori. O juk brangsta ir visos kitos žaliavos. Jau metai, kaip kyla naftos kainos. Šįmet staigiai pakilo grūdų kainos, brangsta pieno žaliava. Auga atlyginimai, o tai taip pat didina kainas, pirmiausia, paslaugų. Taigi, kas man iš to premjero voucherio ir iš to Skvernelio kaip kainų mažintojo garbės, jei elektra brangs 15%, o dujų kaina net penktadaliu jau po naujųjų didės. Visos Lietuvos voucherizacija eina šuniui po uodegą. Ką tokiomis sąlygomis realiai galėtų padaryti vyriausybė? Jau nemažindama kainas, o bandydama bent pristabdyti kainą augimą dėl objektyvių rinkos pokyčių. Ko gero, vienintelis realus būdas yra sumažinti pridėtinės vertės mokestį maisto produktams. Pavyzdžiui, valdžia gali padaryti kaip Lenkijoje – sumažinti maistui PVM iki 5%. Taip dar ir neišvežtume pinigų pirkdami produktus Lenkijoje. Bet tai išgirdusi vyriausybė ir premjeras, kaip užsukti,
kartoja, kad tai maisto kainų vis tiek nesumažint. Vyriausybės narių mąstymas yra mažų mažiausiai keistas. Paprastas kaip 2x2, net 16% mokesčių nuėmimas nuo kainos jiems kainų nesumažintų, o štai kažkoks voucheris, kurio laukia sudėtinga administravimo kebeknė ir kurio žmogus turės važiuoti pirkti į paštą, po to dar važiuoti į tik vieną voucherius priimančią krautuvę, kažkodėl tai sumažins. Kuria vieta jie ten galvoja? Bet nieko nepadarysim. Kaip sako Mengo protelio miškiukas Mikė Pukotukas, iš viršaus viskas gali atrodyti kitaip. Kad ir kaip ten būtų, šeštadienį, kalbėdamas konservatorių taryboje, profesorius Vytautas Landsbergis išsuko įdomią mintį, kad kitas Seimas bus racionalus Seimas. Racionalistinis už šitą, deklaratyvų, triukšmaujantį ir kerštaujantį už kažką. Galbūt kerštaujantį už savo nesugebėjimą ir nesusigaudimą, kalbėjo profesorius. Ar pati tokia mintis dėl būsimo racionalaus Seimo turi kokį nors racionalų pagrindą? Iki šiol praktiškai kiekvienas naujas Seimas būdavo vis blogesnis už prieš tai buvusi. Ir kuo žmonės prieš rinkimus turėdavo daugiau lūkesčių, tuo Seimas išėdavo blogesnis. Atmintinai iškaltos mantros, kad užtektų įtikinti ateiti balsuoti jaunimą, ir viens du į Seimą bus pririnkta protingų, išsilavinusių išmanių. Bet įvyksta rinkimai, pirmi keli Seimo posėdžiai ir staiga visi pamato, kad tarp jaunų ir naujų kvailių procentas yra lygiai toks pat, tik atsakomybė Seimo salėje dar mažiau. Šia prasme mūsų politiką galima lyginti tik su Lietuvos futbolo rinktinė ir visa futbolo sistema. Lygiai taip pat, kaip ir prieš kiekvieną naujo Seimo kadenciją, taip ir prieš kiekvieną naują Europos ar pasaulio atranką atgydavo futbolo gerbėjų viltis, kad štai dabar jau viskas bus kitaip. O jei dar iš pradžių pasiekiamas kokios lygiosios su antraile futbolo valstybė ir įmušamas įvartis, tai iš viso euforija. Bet paskui vėl viskas būna kaip visada. Tik su kiekviena atranka vis blogiau ir blogiau. Prieš UEFA tautų lygą pirmą kartą jau ir lūkesčių nebebuvo. Dabar Lietuvos futbolininkai jau tik išiminėja kamuolius iš savo vartų. Paprasčiausiai nebeturime futbolo žaidėjų. Futbole daugmaž visi supranta, kodėl geriau būti jau negali. Senoji žaidėjų ruošimo sistema sunaikinta, o naujos niekas taip ir nekūrė. Futbolo bazės apvertinas, klubai silpni, žiūrovų nebėra. Kadangi futbole sukasi dideli pinigai, futbolas iš pat pradžių aplipo prastos reputacijos veikėjais, kurie rūpinasi savimi futbole, bet ne Lietuvos futbolu. Lygiai tas pats dedasi ir politikoje, kurioje taip pat sukasi dideli pinigai. Tai ar suprantame, kokia nereali yra viltis po 2 metų turėti racionalų Seimą. Politika, kaip ir futbolas, taip pat yra aplipusi prastos reputacijos veikėjais. Politiniai klubai partijos silpnos, o žaidėjų kasmet vis mažiau. Nedidžiausios partijos varžybos dėl prezidento postų į aikštę leidžia nepartinius. Rinkėjai vis abejingesni šiai itin svarbiai visuomenės veiklos rūšiai. Tačiau jei futbole visi, tiek federacija, tiek klubai, tiek žiūrovai, norėtų turėti gerų žaidėjų, tai politikoje visiškai priešingai. Čia visiems reikia ne gerų žaidėjų, o tik lojalių. Net ir rinkėjams iš esmės reikia amžinų politinio kamuolių trintukų ir pažadukų. Kalbant futbolo terminais, patologinis melagės politikoje visada yra garantuotas dėl vietos startinėje partijos sudėtyje, į kurią priešingai nei futbole gali ateiti iš gatvės ir, nepaisant to, kad nežinai net pagrindinių taisyklių, be jokių treniruočių gali 4 metus žaisti A lygoje. Politika ypač staigiai ėmė važiuoti žemyn po to, kai partijams buvo garantuotas valstybinis finansavimas. Korupcija tik išaugo, o politiko atskaitomybės ir atsakomybės iš vis nebeliko. Kam dabar atsiskaito politikai? Dievo teismo jie niekada nebijojo. Partijos kišeninės ir savo prigimtimi hierarchinės, o rinkėjai toli ir neišrankus.
Tad jei anksčiau partijų elitas dar kiek prisibijojo verslą, nes tas ypač apdovanotiems galėjo nebeduoti pinigų, dabar politikai nieko nebebijo. Pavyzdžiui, jie nedidžiuojasi tuo, kad su verslininkais nebesusitikinėja. Žmogus, kuris nebijo nei Dievo, nei žmonių teismo ir dar kasmet gali paskirstyti po 10 milijardų eurų, yra toks pat pavojingas gyvybei, kaip granata be saugiklio. O granata be saugiklio negali būti racionali. Taip ir išeina, kad ištari Seimas, o matai, Rumunijos, Jutkalnijos ir net Farerų žvejų spardoma Lietuvos futbolo rinktinė. Žiūri, kaip mūsų vartininkas išima iš vartų dar vieną kamuolį, o mintise matai Seimą, vyriausybę ir visa kita. Čia buvo Rimvydas Valatka. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su Žinių radiju. Dešimt minučių su Rimvydu Valatka.